Jie atsprog greit. Važiuoja gaisinė. Važiuoja, kad stopanų šonės. Kokio važiuoja visi, na. Čia su kruominiu, nežiūrėk. Jau tu nusprosti, blėj. Nusimba chulėčio, laikot. Pamiga nulika, ne? Jo, jo. Ką? Kiek jau būtų istorių? Ta. Greičiau visi. Pareis. Vidi, kad namo kurs, jau nėra jis pasirkti. Tai 30 minutės. A, garsis buvo, kaip tu nori? Jau bus tam, auk.